Nu ką, nauji vaizdeliai. Viską iš krano. Krovėjas prikabino, aš atkabinu. Įdomiau biškė, ne? Kaip magnetuks atsirado. Čia pora yra poroj vietų statybos aikštelių netoli viena kitos ir skirtingom sukrauta, tai vienus reik čia iškraut, o kitus kitur reikės. Bendrai darbuojamės viską. Buvo nieko prieš, kad čia pafilmuosim. Nu vo, kaip darbuojamės, dabar kliūčių nėra, tai gal garsas geras yra. Aš ant vienos priekabos dirbu, jis ant kitos. Taip ir kraunamas. Maybe it's lost somewhere. Maybe it fell down somewhere. Nėra numeriuko, neaišku, kur šitą iškrovinėti. Looks like this. Komandinis darbas vyksta.
Nu va, nustumė iki pat galo jau stogą. Reiks biškį savo deškį. A, reik nuimti dar vieną diržą. Stogą iki galo sustumę. Reiks eit biškį patept. Aš va diržus kraunu. Viską. Laukia vėjas, tai turbūt kaži pusis paded. Biškį vėjuota yra. Reiks stogą biškį dar užlipti, pasikelt, pasitept rolikus su vadeškė. Nes labai sunkiai važinėjęs. Sorry, I can hear you. Nu ką, važiuoja didesnį biškį. Per visą ilgį. Pažiūrėsim, kaip čia eis. Reikėtų pasiruošti medieną susistatyti. I will putting them here, I will place the wood there. Sudėsiu medieną, kad ne ant žemės gulėtų. Kaip gerai atrodo. Okay. So how much we use? 3? In here? 4. Okay. Biškį komandinio darbo.
Nu, keliam darbą, taip papabiški viską ir išsikelsim. Kai nesinešiuoju kameras, kai kažkur toli, tai pamirštų gal šnekėti, komentuoti kažką. Čia blogai, kad va čia į kitą vietą, va kaip matom, sukrovimo kitos priekabas kažkiek šitų lankstinių, nes į kitą statybėtę čia, netoli kažkur už kilometrą. Tai va, tai... O sukrauta belia kaip, ne pagal statybas, tai kažkaip negerai. Pasitraukėm visą laiką toliau biški. Maža nutrūks. O matot mane? That is how it looks like. Nu va, šitoje vietoje turbūt paskutinis kelimas. Visa kita važiuosi kitą statybos aikštelę. Čia už kokio kilometro, tai netoli visai. Turbūt net stogo neuždarinės. Šoną užtrauksi ir bus gerai. Davažiuosim čia. Va, toks šio vaizdelis, tik jos patink iš krano vaizdas nuo strėlės. Kaip galėtų nepatikti. Ką, čia biškiai ištikrojo manoj vietoj, dabar pervažiuojam į kitą vietą čia netoli. Užtrukau čia nuo 8, jau dabar po 10 yra. Už 2 valandų. Tai dar, nu bet čia jau nebedaug liko. Nedaug kelimų čia. Ilgai netruksim. Bet pilnai stogą neužsidaręs. Šiaip galite atkreipti dėmesį, kaip padaryti statybėtės keliukai tvarkingai. Viską iš metalo, plokščių. Viskas kultūringai. Nebelia kaip, ne per tešlyną važiuoji kokį, kur užbuksuot gali. Kaip galėtų būti įprasta kitose šalyse. Nu va, atvažiuoju į kitą aikštelę. Kur čia man dabar atsistoti, kažiu. Turiu suvadovauti man. Kad būtų normaliai. Eisim, pakalbėsim. Atvažiuoju į pakrovimą. Ten jau išsikrovau. Greitai iškrovė ten mane. Opa. Čia reikėjo sukti dešinę. Praleidau posūkį. Blogai čia pas mane atvedė. Reikia sukti kokią teritoriją, apsisukti. Kažkodėl mano čia varodo pakrovimą. Pats blogai savo susivežiau. Nieko. Apsisuksim.
svarbu rast, kur čia įsukti, kad vietos būtų. Čia va ir apsisuksim. Apsimesim, ką pas juos čia atvažiavom. Nesupyks gal labai. Biškį grybą papjauni. Reik susitvarkyti savo klientus. Busiuks greit atvažiuoj. Aš savo loktrekerį išsisaugau visą laik klientus, kurie su buvęs, tai aš matau. Buvau čia ar nebuvau. Bet kartais būn blogai adresas būn įvest, tai taip ir gaunas. Va čia kažkur buvo posūkis. Bet esu buvęs šitoje vietoje ir kažkaip aš įtariau, kad su išgribausiu, aš atsimenu, kad irgi buvau čia praleikęs šitą posūkį. Spirit Fabrican kažkoks tai. Iki 14.30, tik penktadienį dirbu. Neilgai. Užeisim į vidų, prisiduosim. Paletas turbūt 29. Žiūrėsim, kurią čia rampą duos man. Atsimenu, moteriškę čia kraudau. Kol kas taip sustosiu, po to pasakys, kuri rampa, bus aišku, kur važiuoti. Nu ką, davė man rampą. Nežinau, kaip čia garsas bus, ar trauks. Paskabinau į priekabas galą GoPro. Pažiūrėsim, kaip čia atrodys. Stumsiu dabar prie rampas. Gal bus visai nice vaizdelis. Mano yra ketvirta rampa. Važiuojam. Op ir atvažiavom. Nu va, viskas susikruovęs, važiuoju. Čia buvo du pakrovimai, viens šalia kita prie pat. Susikruoviau ir gerai dabar. Pakruovę gerimuko. 29 paletės, ten po to kažkokia metalą dar. Biškį reikėjo tik tais paletės parokiruoti, kad susidėtų lego. Nes 250 pločio paletė. Tai reikėjo, man kai 29 pakrovė į galą, tai tik 2 metrai liko. Tai 2 paletės iš šono patraukiam. O 2 PM netelp, taip, 2 PM ant metro 25 buvo ten, tai
netelp. Taip paprastai. Nieko baisaus. Važiuoju dabar, gal nusiplausiu sąstatą dar. Jeigu dirbs plovyklą, tai nedirbs, tai nesiplausiu. Va, tai ką, šiandien tokia visai gera diena. Keltas rezervė, 2.35 arba garants 4.30. Tai. Matysim. Geriau būtų, jeigu į rezervą įlipsiu, tai anksčiau užkrojimuose būsiu, tai man geriau. Bet jeigu neįlipsiu, tai tada geriau užsimeguosiu. Tai. Ir ten gerai, ir ten gerai. Va. Tai važiuojam toliau. Lietus užėjo čia. Nu va, užsukau plovyklą. Bet pasakė, kad nebenuplaus, nebedirb šiandien. Tai ką padarysi? Važiuojam toliau. Į keltą ir viskas. Šita plovykla labai nebloga. Čia labai gerai plaun. Skanijai. Čia nedavažiavus Frederikshaveną. Kokį 15 km. Tai tikrai labai gerai plaunčio. Tik aš turiu įtarimą. Galbūt dėl chemijos, kad sugadin valytuvus. Dėl labai geros plovyklos chemijos. Aš čia kažkaip kažkada buvau, biškį gal dažniau nusiplaudavau. Ir kad po plovimo valytuvus suvaro. Gal reikia užmauti, kaip švaros broliai daro. Į čia holiukus ten visko. Nežinau, čia spėjims čia mano, nežinau. Bet šitoje plovykloje gerai nuplaun viską ir zapaskę būn ten viską apiplaun. Ne taip, kad ant durniaus. Bet ir užtrunka, apie beveik valandą laiko plovims užtrunka. Aišku, geras darbas užtrunka. Tai va, gerai, važiuojam. Nu ką, brangiai, tai va, praėjo mano diena. Liktais gavau garantuotą vietą į 2.35, tai gerai viskas gaunas. Čia man rašo. Tai va, viskas gerai gaunas, anksti turėčiau išsikrauti, viskas neblogai. Tai va. Ką čia dar galėčiau pridurti? Tikiuos patiko jums vaizdeliai iš krano. Viską. Žodžiu. Tiek žinių, kol kas kažko nekalbadinis biškį šiandien man yra. Nesinori kalbėti, neturiu ką pasakyti. Biškį dar įsivažiuoti į sezoną reikia. Tai va, tai ką. Iki rytinus.